Ar gali menininkui jo kūrinys turėti tokią vertę, kad jis pats siektų bet kokiais būdais jį susigražinti? Mes šeimoje nusprendėme parduoti savo būstą ir įsigyti kitą. Bet žmonės, kuriam patiko tas būstas, sakė, mes pirksime, bet būtinai turi likti šitie paveikslai. Ir aš tada vis tiek išsiprašiau vieną paveikslą atgal, o dar du paveikslus aš nusipirkau iš tų žmonių. Sekmadienį, 10 val. Per TV3.